kad nedaryk. Jau. Mūsų tai nedaryk, nesąmonė. Jau. Galbūt per daug ir per ilgai girtuokliavom. Galbūt per ilgai ieškojom žodžio. Gana. Galbūt per daug mes tada išlaidavom. O gal tik kišenė buvo kiaura. Bet aš ten buvau, su šakėm mėšlą kasdien kabinau, iškėlęs čierką virš stalo laikiau, laimingus tostus dainas dainavau, štai ir vėl buvom balius, gėrėm tol, kol nekėlėm galvos. Na pasakyk man, iš kur šitiek valios, išgerti viedrą be užkandos, buvo tai neseniai, na nejau pamiršai. Kai susiliedvom mes ir starkai, kai pasislėpę nuo šalto lietaus, išgerdavom po bokalą. Alaus! Tu nesikankink dėl kaimynų, kad turi jie blynų daugiau negu tavo lėkščiai, nupirksime miltų, nors mūsų kaimelis toli, nuo Alksnėnų neliek savo kraujo dėl darbo. Ir jeigu tau kartais koks Venskus padėti negalės, pakvieskim Marytę ir mums nereikės tų milijonų. Marytė girta. Aš esu labai laiminga. Ir aš 1000 kartų sakiau savo tėvui, važiuojam pas mamą, darykis, tu pasą gyvensim, sakė nevelnio, ir 1000 kartų buvo teisus, bet geriau pasigert, negu visai netikėt. Nenuleistų sparnų. Net jeigu kaimynas puola 9 kartus iš eilės, nebent tu jau sensti ir bijai būti nugalėtas. O kai neliks jau tos baimės ir žiburėlis vėl degs per naktis mažam virtuvės lange iš nevilties ir iš laimės, paleistas randėlis kaktą prakirs, žaizdos greitai sugis, juk nėra tai blogai. Pas tada vėl ant skolos išėjai, o grįžęs linksmas žvalus ir ne vienas. Man visą dieną tu čirvę piršai, buvo tai neseniai, na nejau pamiršai. Kai susiliedavom mes ir starkai, kai pasislėpę nuo šalto lietaus, išgerdavom po baklaškę. Alaus, tu nesikankink dėl kaimynų, kad turi jie blynų daugiau negu tavo lėkščiai, nupirksime miltų, nors mūs galakiaušiai toli, nuo Alksnėnų neliek savo kraujo dėl darbo. Ir jeigu tau kartais koks Venskus padėti negalės, pakvieskim Marytę ir mums nereikės tų milijonų. Ačiū už dėmesį.